série não tinha. Falava que eu cadia muito para que esse sabor em Nandrete e a mistura muito. Gerai, pagal viską čia aš turiu teisę pasislėpti vėliau. Gerai, kulkos ne pasisekė mane gauti. O šitą galiu praeiti. O! Naują triuką sugalvojau. Gerai, paršanami tą salerką. Pamanti, čia ta salerkos vieta, kur tu sakėjai. Salerkos vieta. Ane. Pat, kur aš jį susprogdinau. Vat, aš tau norėjau parodyti, bet žinai, kažkaip ten. Bet tu dabar pamatėjai. Tai va. Vartuoti smūgį liftą. There's an elevator ahead. I've managed to unlock it. Take it to the server room. You should be able to get to the top floor.